Man labai patinka Strasbergo metodika tame, kad jisai įvardina, pirmiausiai įvardina, kad aktorius yra ir pianinas, ir pianistas viename. Tas pianinas ir pianistas man buvo labai padėjo, kad aš esu pats ir instrumentas, ir pats esu atlikėjas. Tai buvo iš Strasbergo, paėmiau tokį, vat paėmiau labai, man atrodo, tokį esminį momentą, kad aš atsakau už savo instrumentą, aš atsakau už savo kūną, atsakau už savo balsą, turiu jo rūpintis, jį mylėti, jį gerbti, jį tausoti, neišparduoti jo reklamose, nes tai yra mano kūnas. Jeigu aš išparduosiu savo balsą radio reklamose, jis praras vertę. Jeigu aš ant kiekvieno kampo parodysiu savo veidą, jis taip pat praras vertę. Žodžiu, aktorius turi pradėti ir galvoti ir gerbti savo kūną kaip instrumentą. Tai kalba Strasbergas. Toliau, antroji metodika, kurią aš naudoju, tai yra Davido Mameto metodika. Davidas Mametas mums įsteigė į kalbą tai, kad viskas yra iliuzija, viskas yra melas. Jis užveda mus ant tos minties. Geras aktorius gali būti arba aferistas, arba kūrėjas. Jis gali griauti, arba gali kurti. Toks tas yra tas aktorius. Turbūt neveltui mus laidodavo už kapinių sienos arba kryžkelėse. Mes galim tapti labai savo talentą išnaudoti griovimui, bet galime savo talentą išnaudoti ir kūrybai. Štai atsakau, iš pačio Davido Mameto aš paėmiau iš jo knygos tikrą ir netikrą metodiką tokią, kad viskas yra melas. Bet melas, tikrasis teatras, tai yra didžiausias melas. Melavimas tampa tuo ginklu ir tuo raktu, kuris atrakina to žiūrovo širdį. Melas. Apgauk save, apgauk kitą. Sukurk iliuziją. Va, tai čia iš Mameto, sakykime, mes paimėm. Mameto mokslas yra iliuzijos mokslas. Aktorius yra fokusininkas. Truputėlį man nepatinka jo požiūris į Stanislavskį, nes Stanislavskis truputėlį neigė. Bet čia šitoje vietoje aš galėčiau pasiginčyti su Mametu dėl to, kad man patiko Grotovskio frazė pasakyta, kad Stanislavskis kaip po metodika Stanislavskis nepaseno. Paseno tie, kurie dėsto Stanislavskio metodiką, nes viskas pradėjo evoliucionuoti, viskas pradėjo kisti. Ir kada Stanislavskis rašė šitą sistemą, savo sistemą, dar nebuvo žodžio psichologijos, nebuvo Freudo. Mes tada dar nežinojo, kas yra Freudo psichologinės mokslas, kas yra savianalizė, nors jau Stanislavskis pats pradėjo daryti savianalizę. Iš principo, Stanislavskis to paties ieškojo, tik tai kelias pasidarė truputėlį, mes atsirado daugiau naujų atradimų, mokslinio atradimų, kurie mums padeda vystyti šitą aktorystės meną. Tad dabar galima kalbėti būtų apie tokį kaip John Navarro, kuris mane užvedė jo metodika kūno kalbos metodika. John Navarro yra išėjusi labai nebloga dabar lietuvių kalboje tokia knyga. Jinai išėjo, vadinasi, kūno kalba. Jisai buvo CŽV agentas ir vienintelis iš visų kūno kalbų yra kūno kalbų vadovas. Yra kūno kalbų labai daug išleista knygų apie kūno kalbą. Bet vienintelis šita knyga, man atrodo, viena profesionaliausių knyga. Dėl to, kad jinai pagrįsta tokiu psichologiniu, neuropsichologiniu mokslu. Ir jis ten pirmiausiai išdėsto mūsų, pamini, kad kūno kalba yra mūsų visa, kūno kalba ir emocijų kalba yra pati seniausia mūsų smegenų kalba, tai yra jinai randasi visa limbinėse smegenyse. Va šitas limbinės smegenys, apie kurias kalba Navarro, apie kurias kalba ir Paul Ekmanas, kuris mane užvedė ant tos aktorinės gamos, ant tos atradimo to, ko aš turėčiau išmokyti aktoriaus, tas man ir padėjo atrasti, kad aktorius turi išmokti kūno kalbą. Turi išmokti, kad kiekvienas ženklas kopijuodamas, matydamas, ką reiškia pasitaisimas plaukų, ką reiškia rankos pasitaisimas, ką reiškia atsisėdimas, jis iš to gali padaryti jau savo vaidmenį. Dar naudoju Grotovskio metodiką. Grotovskio metodika man patinka tuo, kad aktorius yra negailestingas ir žiaurus pačiam savo. Grotovskis kaip ir Arto, abudu jie ėjo panašių kelių ir padarė tą biednumo teatrą, tą skurdo teatrą, kuris yra aktorius ir tuščios sienos ir daugiau nieko. Ir emocijos tampa tada
iškyla kaip po svarbiausias ginklas, su kuriuo jisai veikia žiūrovą. Jo emocijos, jo vidus, jo tos emocinės formos išraiškos. Va tas biednumo teatras, nieko kėdi, aktorius ir kalbantis aktorius, reaguojantis aktorius į visus išorės impulsus. Toliau labai įdomus yra Meissnerio kelionė. Meissnerio kelionė yra, metodika yra toj, kad jisai pradėjo mokinti visus aktorius pagal klausą. Girdėti visą pasaulį, girdėti kitą aktorių per klausą, eiti per bendravimą, per klausimą, per pakartojimą. Jis liepdavo aktoriams labai daug pakartoti. Va šitą metodiką aš taip pat naudoju.